Kol vieni planuoja, kaip praleisti atostogas, dalis mokyklinio amžiaus jaunuolių dar prieš vasarą pradeda domėtis darbo galimybėmis moksleivių vasaros atostogų metu. Darbo kodeksas numato, kad visus darbus gali dirbti asmenys sulaukę 16 metų, tačiau įsidarbinti leidžiama ir nuo 14. Moksleiviai, jie yra žingeidus ir jie tuos klausimus užduoda praktiškai jau nuo rugsėjo, kada startuoja mokslo metai. Bet tas pagrindinis jų domėjimasis prasideda kažkur tai jau apie vasario, kovo mėnesį, kadangi karjeros specialistai važiuoja visus ištisus mokslo metus į mokyklas, kalba, veda įvairias pamokas, įvairius užsiėmimus, tai tiesiog jų metu jau yra po truputį pristatoma tokia galimybė, kad vasarai, kada prasideda atostogos, na, moksleiviai gali po truputį įsidarbinti. Ar patraukli darbo rinka moksleiviams ir kokių pasiūlymų jiems turi darbdaviai? Na, patrauklumas, galime sakyti, kad ir patrauklus dėl to, kad moksleivis, jaunas žmogus, neturėdamas kvalifikacijos, kompetencijos, jis nelabai gali dirbti kažkokį tai kvalifikuotą darbą. Tai pagrinde tie darbo pasiūlymai yra nekvalifikuotam darbui. Na, tai kaip pavyzdis, aplinkos tvarkymas, gali būti padavėjo darbas, gal padavėjo padėjėjas, gali būti pagalba renginius organizuojant, ar, sakykime, instruktoriai tie, kurie tokie būna, neturi komplekso bendrauti, tai toks grinai nekvalifikuotas darbas. Nežinau, kaip šiais metais, kadangi oras labai čia mus lepina, nežinau, kaip dar bus su braškių skinimu, nes ir kiekvienais metais dalis moksleivių būtent nueina į žemės ūkio sektorių, tegul Dzūkijoje ir nelabai stiprus tas žemės ūkis, bet į braškių skinimą kažkiek moksleivių irgi nueina. Be žemės ūkio sektoriaus, kuris dar sektorius populiariausias, kurį pasirenka moksleiviai? Tai yra paslaugų, tai yra grinai padavėjai, yra vat, tokie, na, barmeno padėjėjas galbūt, nes pačių barmenų negali žmogus dirbti, bet pagalba kavinėse, parduotuvėse, jeigu ten, sakykime, vyksta kažkokie platinimo darbai, tai vat, čia moksleiviai yra ta grupė žmonių, kurie gali pagelbėti ir patenkinti norą užsidirbti. Kalbant apie šią vasarą, kaip darbdaviai ar aktyviai kreipiasi ar domisi užimtumo tarnyboje apie galimybės įdarbinti moksleivius? Kadangi pas mus užimtumo tarnyboje dalis specialistų dirba su klientais bedarbiais, dalis specialistų dirba su darbdaviais. Tai vyksta kontaktas tarp jų ir kiekvieno kontakto metu vienas iš klausimų yra, ką planuoja darbdavys dėl moksleivių įdarbinimo. Tai galim pasidžiaugti, kad šiais metais užimtumo tarnyba mūsų svetainėje įkėlė anketą darbdaviui, kad jis galėtų išreikšti pageidavimą. Tiesiog, kad ir mums būtų paprasčiau valdyti moksleivių norinčių dirbti srautus. Tai ta naujovė, na, jinai nėra naujovė, jinai, kaip jis sako, atnaujinta tai, kas buvo sena. O dėl darbo pasiūlymų, tai būtų tie patys nekvalifikuoti darbai. Na ir yra šiek tiek tai, kad daugiau darbdavys žiūri į tą jau už save atsakingą žmogų. Bet tikrai vyksta kontaktas moksleivių, tie, kurie 18 metų neturi, su darbdaviu, kad apkalbėtų būtent darbą vasaros metu. Oficialiai mūsų sistemoje yra įvesta viena laisva darbo vieta. Tai yra, kaip jau ir taisyklė, pagalbinis darbas virtuvėje. O šiaip šiai minutei turim apie 13 darbdavių, kurie susidomėjo moksleivių įdarbinimu ir manyčiau, kad iš tų 13, na, jie vis tik galbūt ir ras tą patį pačiausią moksleivį, kuris tiesiog pagelbės jiems vasarą.
Darbdaviai dažniausiai siūlo sezoninius darbus moksleiviams, kaip ir minėjote, žemės ūkio sektoriuje, paslaugų sektoriuje, o patys moksleiviai kokiu darbu domisi, kokius darbus jie norėtų dirbti? Taip, na, kadangi jaunas žmogus, jis yra daug iš karto visko nori ir kitą kartą jis nepasvertai nori kažkokio kvalifikuoto darbo. Bet tam esame mes, kad su juo pakalbėtume ir tiesiog po tokios konsultacijos pats moksleivis sako, na, ne, tai barmenu, jau ko gero man čia neišės arba ten kažkuo tai. Tai kada pakalbi, kada pasakai, kokios yra galimybės, tai žinokit, tikrai visi ir sutinka ir nori ir ieško ar to nekvalifikuoto darbo. Nes ir tas nekvalifikuotas darbas, ir jisai yra šiek tiek sunkesnis, šiek tiek lengvesnis, ore patalpoj, tiesiog moksleivis irgi gali pasirinkti. Taigi, kaip veikia karjeros centro specialistai, norėdami jaunuolius moksleivius šiuo atveju supažindinti su galimybėmis dirbti vasaros atostogų metu? Tai mes iš tikrųjų darbą pradedam ne vasarą, mes pradedam jį iš anksto ir moksleiviai būna informuojami jau, kai važiuojam į mokyklas, pradedam kalbėti apie tai, kokios galimybės yra vasarą įsidarbinti. Tai visą laiką kalbam ne tik apie tai, kad yra galimybė įsidarbinti oficialiai nuo 14 metų, bet apie tai, o ką pats moksleivis galėtų pasiūlyti darbdaviui, neturėdamas jokios darbo patirties. Tai man atrodo, šita vieta yra labai svarbi ir paprastai mokiniai suklūsta. Ir sakau, jeigu jūs rašytume dabar gyvenimo aprašymą, kas būtų jūsų darbo patirtis? Tai mes labai daug kalbam, ką į tai galėtume įrašyti. Tai paprastai siūlom atkreipti dėmesį į bet kokį įgūdį, kuris jis turi, savanorystę, bet kokią veiklą mokykloje, kuri galėtų būti kaip labai gera patirtis. Ir darbdavys į tai galėtų atkreipti dėmesį ir pasirinkti būtent tą jaunuolį. Ir kuomet klausėte moksleivių, ką jie galėtų pasiūlyti darbdaviui, kokie atsakymai dažniausiai būna? Man atrodo, mūsų moksleiviai gana kuklūs ir aš visada juos skatinu, kad pagalvokit, jūs tikrai moka daugiau ir žino daugiau negu pasakot. Ir kai aš pradedu klausinėti ar klasės draugų, arba mokytojų, sako taip, jis labai aktyvus, jis pavyzdžiui moka gerai pravesti renginį, jisai administruoja mūsų mokyklos svetainę, arba ten mergina dalyvauja kažkokiuose tai projektuose arba kažkokiuose kituose renginiuose, bet jie kažkaip tą priima kaip savaime suprantama dalyką ar pamiršta pasigirti. Tai turbūt mano visada užduotis būna, o kaip ištraukti va, tos vidinius perlus iš kiekvieno jų, kad jie pamatytų, kad jie tikrai geba daug daugiau negu parodo. Vasara atostogų metas. Kas motyvuoja moksleivius vis dėlto ne atostogauti vasaros laikotarpiu, o ieškotis darbo ir įsidarbinti? Tai aišku, pinigai visiems yra svarbu ir kiekvienas turbūt nori arba turi kažkokių tikslų ar kažką tai nusipirkti ir įsigyti, tikrai turi svajonių, bet man atrodo yra tokių, kurie tiesiog norėtų ne prasėdėti prie ekrano, o turėti užimtumą ir tai bus tikrai labai prasminga, nes tu dar už tai gauni ir pinigus. Iš ankstesnių metų esam girdėję ir gavę tokių pasidžiaugimų iš darbdavių, kad jie yra labai patenkinti moksleivių darbu dėl to, kad, kaip sako, jis ateina žybančiom akim. Ir jisai įsitraukia į tą darbą ir jisai pasijunta labai svarbus, o kai už sutartą darbą jis gauna pinigus, tai vat tas ir motyvuoja mus darbuotojus būtent dirbti su moksleiviais ir su darbdaviais, kad jie yra su vienas kita. Birželio 14 dieną 14 valandą užimtumo tarnyboje Lietuvoje vyks specialus renginys moksleiviams, kuriame dalyvaus darbdaviai planuojantys įdarbinti nepilnamečius, pranešimus skaitys darbo inspekcijos atstovai.